Kokių dalykų reikia? Kokių dalykų reikia, kad būtų galima daryti mokslą? Kad būtų galima pažinti kūrinyje tas, kas yra aplink mus? Kokios turi būti sąlygos? Pabandykit spėti. Ir aš padėsiu jums truputį. Galim paplot, Vladas ateina ten. Vladai, jisai žinos, kad jisai yra laukiamas. Dar nedaugia vaikis tėvas, bet gal greit bus, nežinau. Tai tam, kad būtų galima daryti mokslą, reikia bent trijų prielaidų. Pirmas dalykas, tai turi egzistuoti išorinis kažkoks pasaulis, kurį galima pažinti. Einšteinas yra pasakęs, jeigu aš neklystu, kad labiausiai nesuvokiamas dalykas apie visatą yra tai, kad jinai gali būti suvokta. Kaip mes galim apskaičiuoti tai, kas vyksta kažkur toli, toli, toli ten? Yra kažkokia matematika, kurią naudodamėsi mes galim suprasti dalykus, kurie vyksta aplink mus. Kas yra matematika? Kur jinai yra? Jinai egzistuoja pati savaime. Ir kodėl jinai veikia? Kodėl viskas vyksta praktiškai taip pat, kiekvien. Mes žinom, kad atsibusim, mes nepradėsim skraidyti kažkodėl. Mes žinom, kad yra kažkokie dėsniai, kad yra reguliarumas. Kodėl? Nes mes nesam 100% užtikrinti, kad bus rytoj taip, kaip yra šiandien. Bet mes esam prie to pripratę. Kartais mes nebekeliam klausimo, kodėl yra būtent taip. Tai pirmiausia, turi būti išorinis pasaulis, kuris gali būti suprastas. Ir jeigu yra chaosas kažkoks, visiškai nevaldomas chaosas aplink mus, tai kaip mes jį galim suprasti? Kokiu būdu? Antras tada, antra prielaida arba antra sąlyga, kokia turi būti, yra tai, kad turi būti tokios būtybės, kurios gebėtų suprasti tai. Gali būti pasaulis, kuris gali būti suprastas ir egzistuoti, pažiūrėt, tik skrusdėlės, kurios nesupranta, pasaulis neusima matematika. Jis veikia instinktais kažkokiais. Bet jos nereflektuoja dabar, va, pavyzdžiui, esat, nežinau, matę ten skrusdėlę arba šunį atsisėdusią, ten, nežinau, ant kokio kelmuko, galvojančią apie gyvenimo prasmę, ten kaip apskaičiuoti formulės vedančią, ten rašančią, su kreida ant lentos ten, ir skaičiuojant. Mums atrodo, nu, nesąmonė, bet jeigu mes esam tik gyvūnai, tai mes iš esmės nieko nesiskiriam, nei nuo skrusdėlės, nei nuo šuns. Bet mes žinom, kad skiriamės. Kuo tada skiriamės? Vienas iš dalykų to, kad mes gebam reflektuoti, mąstyti apie save. Mes gebam suprasti pasaulį kažkokiu būdu. Kodėl? Tai yra dvi sąlygos. Pirma, išorinis pasaulis, kuris gali būti suprastas ir turi būti tokios būtybės, kurias geba suprasti tą pasaulį. Bet reikia trečios sąlygos. Kad turi būti prasminga šitą pasaulį suprasti. Net jeigu yra išorinis pasaulis, kuris gali būti suprastas, egzistuoja tokios būtybės, kuris gali suprasti, bet gali būti jokio skirtumo, tu supranti tai ar ne. Kam tada tie universitetai, pavyzdžiui? Koks skirtumas? Jeigu tu supranti kažką, sako, aš tik noriu, man patinka žinoti. Tai tada reiškia, kad mokslai nėra iš vis jokios esmės pačios. Nu, kažkam patinka žinoti, kažkam patinka prievartauti. Koks skirtumas? Jums, kiek yra, iš jūsų juokitės. Nes atrodo nesąmonė. Ir taip, čia būtų nesąmonė. Bet jeigu nėra prasmės tame moksle, tai tada koks skirtumas, ką tu darai? Galiausiai tiek viskas baigėsi. Vieniem baigėsi greičiau, kitiem baigėsi vėliau. Bet jeigu tu numiršti, tu neatsimeni, kas buvo prieš tai, jeigu nieko po to nėra. Tai tu nesvarbu, kiek tu išgyvenai 80 metų ar 20 metų, vis tiek tu neatsiminsi. Nei tu žinosi, tau nebus svarbu, kiek tu išgyvenai, nes tavęs tokio nebus. Tai dėl to krikščionis, kadangi vienintelį krikščionis, kodėl mokslas negalėjo atsirasti, va toks, kaip mes dabar įsivaizduojam, tas modernus mokslas, negalėjo atsirasti kažkur Azijoje. Nes buvo kita pasaulėžiūra, kitoks mąstymas. Vakarų pasaulis buvo sukrikščionintas. Ir krikščionis mąstė taip. Yra Dievas, kuris yra sukūręs šitą pasaulį ir jis yra sukūręs pagal tam tikrus dėsnius. Dėl to jis gali būti suprastas. Dievas yra protingas. Dievas sukūrė žmogų pagal savo atvaizdą. Žmogus yra protingas. Kažkiek. Kartais mes būnam kvaili, bet iš esmės mes galim mąstyti. Mes galim atspindėdami Dievą suprasti šitą išorinį pasaulį. Ir trečias dalykas yra prasminga. Yra prasminga mums tyrinėti šitą pasaulį, nes tai mums byloja apie Dievą. Mes galim apie jį suprasti kažką. Mokslas mums duoda įrankių, sakym, išrasti vaistus. Vienus kitokius dalykus, kurie gali padėti žmogaus gerbuviui. Ir krikščionis dėl tų va, trijų sąlygų, vieninteliai jie,
Jis sakė, gerai, tada mes kažką turim daryti, tokias institucijas pradėjo kurti. Ką mes dabar vadinam universitetais. Tai nors daug tų krikščionių jaunų universitete atkrenta nuo krikščionybės, taip neturėtų būti ir taip nebuvo pačioj pradžioj. Ir apologetika su tuo tvarkosi. Jis duoda gerus atsakymus į tos tikrus klausimus, gilius klausimus, kurių kiekvienas iš mūsų turim.